matot, eina žvėrių takas link vandens. Sur medžiais užversta. Žvėris ateina maudys į šitą dumblinę. Matys, čia išbėga kažkoks šaltinis į Širvintą. Ir jie šitoj maklynį maudosi. Geras, neįtikėtina. Man atrodo, aš stoju vidury. Aš tai tokios aikštelės šitoks. Nei žolių, nei krūmų, nieko. Ir vat žolės taip sukastos į vieną krūvą ir pilna elnio pėdsako. Tai galbūt čia kažkur netoli elnio patinas, nežinau, rujoja. Ruduoju. Zagonas jom prasidėjo. Štai taip atrodo upė. Širvinta. Aš galvojau, kad atsidursiu toje vietoje, kur bus kažkokia duobė, bet matot, čia kažkaip nedobė. Tai va, taip gavosi, kad prašau jūsų vietą. Ir ką, nežinau, ar bandyti čia gaudyti pusės metro gylyje. Kas skimba, ar dar gal paieškoti kokį porą valandų. Visur išvaikščiota elnių. Tai gal pabandysiu jų takais čia paliupę šiek tiek dar paeiti. Paieškoti gal geresnės kokios vietos, kur giliau, kokia dobė ar dar kas nors. Nes galvojau, kad išsimušiu prie upės jau tiksliai duobį, nes čia esu plaukęs ir galvojau, pataikysiu, bet pasirodo ne. Nieko panašaus. Tai va, gylis visur toliau, nežinau, net nesiekia pusės metro. Tiesiog vaga, kurio teka vanduo. Ten va, dar kažkoks mažas intakėlis. Įsiliejo iš Širvintą. Tai va, tikriausiai pagrįšiu ir nakvosiu ten, kur tie elniai kaunasi. kas pasakys, kieno čia kaukalė. Tai va, ir nežinau, ar čia vilko kokia kaukalė. Liktais šiek tiek per maža, gal net sakyčiau. O gal ir vilko. Arba kokio šuns. Gali būti ir šuns. Nors čia, kaip pasakyti, kaimas toli. Kaimas toli, bet jo, gal ir galėjo atsibelsti. Visi iltiniai dantys praktiškai vietai. Tris radau. Du viršutinės ir apatinės. Ir apatinės žandikaulio. Geras. Pirmą kartą tokią didelę kaukulę randu. Tai vat. Sprendžiau, kad čia ir megosiu. Kur, belė kaip žvėrim smirda. Nežinau, lapė tų elnių. Gal čia tas vilkas gavo į galvą gerai nuo elnio kokio ir nudvėsia po to.
šiek tiek malko. Stalą pasidariau iš dviejų rastų. Kad, na, patogiau būtų susikrauti. Visaką. Dar šiandien nevalgiu normaliai. Tai irgi reikia, nežinau, užsivirinti dar vieną katiliuką vandens. Pasidaryti valgyt normaliai kažką šilto, nes praeidamas tik laukinių kriaušių pakramsnoju ir vandens gal tik litrą išgėriu. Tai va, krūva dar darbų, o jau tuoj kaip ir ruošiasi temti. Arba lyt lietus, vienas iš dviejų. Prasidedame. Kažkas atvaro. Girdit. Vienas žodžius, ten kažkas buvo gyvūnas. Na, nesvarbu. Bože, per tą mišlyną. Tikriausiai du gyvūnai. Nežinau, aš spėjau, kad ten buvo kažką ar kiaunė, raudinė, bet dviese. Cipuja. Ir tebesiduoda. Nu, šiąnakt dar aš sulauksiu svečių, ne vieną aš taip spėjau. Čia žiūrėk, tik tais, kad tavo ausų nenugraužtų, nes tokia vieta. Ulelia. Aš specialiai galvojau, kad čia bus, jeigu vat, būtų buvusi prie upės ta duobė čia, tai čia, nežinau, čia pasaka būtų buvusi. Ir pažvejoti, ir normalus priėjimas, ir gamtos belekiek. Girdit? Kiauk, kiauk, kažkoks. Šiandien nuo Širvintų iki čia, iki šitos vietos. Aš atėjau per kažkur 6 valandas. Ir, nu ką, per 6 valandas. Tai gavosi kažkur apie 30 km. Tai jeigu išgirsit kažką nesąmonę šnekant, tai čia tiesiog dėl nuovargio. Susipažinkite. Tai Bobas. Nes, nu, šakės. Nes įkali žmogus ir jau nebeapsiverčia liežuvis. Nu ir va, lietus, išsvajotas. Viskas per akimirką pasidarė šlapė. Lapės džiunglės. Prieš tai buvo drėgnas, dabar bus šlapis. Kadangi niekas čia miško nevalo, tai čia tiek visokių įdomių grybų, kurių aš gyvenime nesu net matęs. Viskas pūna, krinta, dauginasi. Ir be jokio žmogaus įsikišimo. Atsisėdau su arbata prie upės ir laukiu, nežinau, koks bebras, audinė ar dar koks piesas išeis. Tai gal pavyks nufilmuoti. Nepavyko jokių gyvūnų nufilmuoti.
Tai vat, na tikriausiai jau čia visi naktį atvaris ir man neduos mėgoti, ypač lapės. Nes dabar tik tai supratau, kieno ten tą kaukolį. Nu žodžiu, visa šita teritorija smirda lapės kaip muskusu. Nu, net nemoku paaiškinti. Nu, vien žodžiu, žiauriai. Užminuota, vien žodžiu, lapė teritorija. Tai va, ir ką. Jos čia tikriausiai netoli gyvena. Kažko dar olą turi. Ir kadangi netoli yra laukas su rugiais, ten nežinau, gal dar kažkokiu, ai, dar mačiau avižos maišytos su raudonais dabilais irgi. Specialiai užsėto toks miksas, grinai dėl elnių medžioklės. Tai vat, dėl elnių medžioklės ir trys bokšteliai ant lauko. Žiūrėt, nežvejosiu, nežinau, gaila man šiek tiek pašarą. Sumėsi ir nieko nebus iš principo. Nešiniai dobeniką, tiesiog vaga ir viskas. Nu, šiek tiek pagilėjimas, nes posūkis. Bet kažkokių šapalų labai plaukiančių nemačiau didelių. Tai va, vienas gal ten koks geras sprindžio, bet šiaip dėl tie gadinti 1,5 kilo pašaro, tai, nu, neapsimoka, vien žodžiu. Tai vat, žvėjot, nežvėjosiu, rytoj atsikeliu, pavalgau, nu ir ką, žygiuosiu atgal, iš Širvintas, vėl 3 kil. Tai toks sunku, kas sakyčiau, savaitgalis gausis, pažvėjot, neišeis, šiam kil nuveisiu. Ir ką, nu tik tais tas pliusas, kad, na, šitokioj tikrai gražioje vietoje pabūsiu laukinį, kur, na, mažai kas šią koją įkelia. 6 ryto. Nu ir prasidėjo kažkoks beprotnemis. Varo non-stop. Šakės visur. Visur vanduo. Patent atsirado naujų gyventojų. Vabalas žygis pagavo slieką ir dabar doroja. Labas rytas, pagaliau rytas, visą naktį pylė be atvangos, lietus, visur viskas šlapia, bet mėgojau, tai kaip niekad gerai, po tų 30 km, sausai, patogiai, tai va, kas čia dar, kažkokių labai didelių svečių neturėjau. Man dabar tik tais girdėjau kažkur netoliesi, kažkokių gal 200 metrų tarp brūzgynų, ar elnes, ar briedis kažkoks ėjo. Taip labai jau širena visi lapai, bet kadangi labai tanku, tai nieko nesimato. Kas liečia žvejybą, tai neišėjo reikalai ir dabar teks vėl 1,5 kilo pašaro nešt atgal 3 kilo. Kas nėra labai gerai, na, bet bus kitam kartą, ne? Tai vats. O trenkiausi čia 30 ir 31, 30 atgal kilų vien dėl to, kad galvojau, kad atrasiu tą duobę, kurią esu matęs kažkada plaukiant čia Širvintos upė. Ir žinau, kad tenais tikrai, nu, 100% turėtų būti žuvies, nes iš abiejų pusių sėkliai tokie rėvos akmenys. Ir tarp tos davės tikriausiai ten, nežinau kokie, 2-3 metrai gylio. Ir susikupė visi žuvės. Tai vat, nepavyko taip aklai pataikyti žygiuojant. Nu tai ką, reikės iš naujo plaukti Širvintos upė kažkada. Gal ne šiais metais, kitais. Ir ieškoti
ir žymėtis GPS'e tą vietą jau konkrečiai. Tai vat. Tiek žinių. Dar kokia dešėlė šauno, mini vieną ir varom. Tipiškas Lietuvos kaimo vaizdas. Ten kažkas traktorių. Ar į lauką dar? Nežinau, ir aš va čia einu. Šoviu kolos. Cukrus atsirado organizme. Ir tiesiog belia kokia gera nuotaika. Ir žygiuoj toliau. Tas traktorininkas tikriausiai nesupranta, kas čia vyksta. Jo. Galvoju, kažkas debilas eina su kamera ir šneka, karoči. Blogina kažkokį šūdą. Ką padarys. Iš šono gal ir keistai atrodo. Gers. Kamerą pamiršau.